Sveiki, portalas TV3 LT toliau kalbino vyriausybės narius. Ir šį kartą mūsų studijoje socialinės apsaugos ir darbo ministrė Monika Navickienė. Labadiena. Labadiena. Ministrė, gal pradėkim nuo liūdnos žinios. Per šventę sužinojome visi ir sukrėtė Lietuvą įvykis, kai 2 metų mergaitė buvo sumušta ir šiuo metu gydoma reanimacijai. Kodėl taip nutiko, kodėl nepavyksta išvengti tokių nelaimių Lietuvoje? Tai yra didžiulė tragedija liudyti tokį elgesį su vaikais artimoje aplinkoje. Bet turbūt nėra tokios sistemos ar tokios valstybės, kurioje tobula kažkokia viena sistema apsaugotų nuo visų piktadarybių. Vis tiek žmonės smurtauja, jie renkasi kelią elgtis žiauriai, elgtis labai žiauriai. Ir turbūt net ir geriausia sistema visų atvejų užkardyti dėja, bet nebūtų pajėgi. Bet nepaisant to, mes turim įsivertinti kelią, ilgą laiko tarpą, per kurį po reformos vaiko teisų apsaugos tarnyba yra nuėjusi ir pasitikėjimas tarnyba yra išaugęs ir skaičių kreipimusi yra daug didesnis skaičius negu būdavo anksčiau, taip pat ir paslaugų spektras. Žinoma, kiekvienas toks atvejas jis reikalauja papildomo tyrimo, papildomos išvados, ką dar galime padaryti geriau, kur dar galbūt yra kažkoks tai tarpas, kurį galėtumėm užpildyti, ar paslaugą, ar savalaikiškesnių reagavimų. Ir čia yra daug neatsakytų klausimų, bet tas procesas niekada nesibaigia. Man atrodo, kad kelias, kurį esame jau dabar nuėjęs, yra teisingas. Mes esame gerame kelyje, tačiau sistemą tobulinti turime nuolatos, bet lygiai taip pat turime keistis ir kaip visuomenė, nes, kaip ir minėjau, smurtauti pasirenka patys žmonės. Ir kiek mes leisime savo būti tolerantiškais kartais, pateisinti tam tikrą smurto formą, bet kokioje aplinkoje, tiek tas kaupėsi į tam tikras baises išdavas ateityje. Tai aš tikiu, kad Lietuva visgi yra išsikėlusi savo tikslą ir ten eina, kad mes nebetoleruotumėm smurto jokiose aplinkose. Bet vaiko teisų apsaugos specialistai skaičiuoja, kad per 3 dienas šventinės iškvietimų buvo iš viso 150 ir per 60 kartų važiuojama iškvietimus su policija. Tai yra statistika, kur yra panaši kaip ir praėjusių metų šventinių laikotarpių. Ir mes kaip tik vat ir nematome tos kitos pusės, nes net 80 vaikų per šventinį savaitgalį buvo perkelti į saugią aplinką. Vadinasi, kardomas yra galimos rizikos ar dėl alkoholio naudojimo, ar dėl kažkokio neatsakingo elgesio, tarnybos reaguoja, gavusios net menkiausią signalą, nesvarbu telefonu, žinute, važiuoja, žiūri. Tai, kad mes daug turime iškvietimų ir daug galimybių sureaguoti, yra gerai, nes mes tada nepaleidžiame, neapleidžiame, nėra situacijos, kuri būna nepamatyta, kaip vat, dėja, bet atsitiko. O ką galime mes visi dar padaryti visuomenė, turiu galvoju, na ką, daugiau vieni kitus reaguoti, skūsti? Reaguoti, yra pasitikėjimo telefonas, vaiko teisių apsaugos tarnybos paleista nauja linija ir per mėnesį, vien tik tai per pirmąjį vat, mėnesį, kai jinai buvo paleista, per 20 vaikų pačių paskambino, kurie turi klausimų. Tai galima paskambinti, pasitarti, kad štai yra tokia situacija, ar tai jau yra atvejas, ar reikalingas reagavimas, ar ne, specialistai gali patarti, jie nebūtinai iš karto važiuos, jie įvertins pokalbio metu, kokia yra informacija. Bet sakyti, kalbėti, paskambinti, pasitarti visada yra geriau, negu to nepadaryti, mano įsitikinimu. Geriau būti saugiam, negu po to labai labai stipriai gailėtis. Tai aktyviai reaguoti, netoleruoti jokio smurto, pranešti apie jį. Vat tokia ta mūsų turbūt ilga kelionė ir mes patys turbūt kaip visuomenė turim keisti savo įpročius ir mokytis pagarbiau, galbūt bendrauti vieni su kitais. Ir tai yra nuolatinis procesas. Pakalbėkim ir apie kitas aktualijas. Na, ministerija viena po kito platina pranešimą apie tai, kiek kitais metais didės pensijos, kitos išmokos. Kaip manote, tas augimas išmokų pensijų pralenks infliaciją kainų augimą? Yra siekis, planuojant visas priemonės 23 metam, išlaikyti perkamąją galią. Mes matėme dabar irgi pakankamai neblogą tendenciją, kad vienintelėje Lietuvoje iš visų Baltijos šalių vis dar realusis bendrasis vidaus produktas auga. Tai ekonomika yra atspari, galimybių mes turime, išmokas ir atlyginimų kelimą ir kitus pajamų didinimo aspektus. Mes planavome atsižvelginti tai, kokia yra planuojama 23 metų vidutinė metinė infliacija. Žinoma, šie metai jie buvo išskirtiniai. Reikia tą
pripažinti, infliacija buvo aukšta, kainos buvo didelės, išmokas kėlėme du kartus per metus, tiek pensijas, tiek bazinius socialinius dydžius, tačiau tai padėjo galbūt sušvelninti, amortizuoti įtaką to kainų kėlimo, kuris buvo dėl geopolitinių, dėl karo priežasčių, bet taip pat ne tik tai pajamų didinimų ir įvairiais kompensaciniais mechanizmais, kaip šildymo kompensacijomis, buvo švelninama įtaka gyventojams Lietuvos pagal tai, kokias turėjom biudžeto galimybės. Kalbant apie 23 metus, aš viliuosi ir tikiuosi, kad tie padidinimai, kurie buvo, nes jie tikrai buvo ženklus. Tarkim, tos pačios pensijos, jeigu pasižiūrėkime, per 2 metus jos kilo beveik 30%. Tai yra ženkliausias kėlimas arba bazinio dydžio didinimas atlyginimų dirbančiųjų, jisai lygiai taip pat buvo vienas didžiausių. Išmokos baziniai socialinių išmokų dydžiai taip pat indeksuoti 2 kartus per metus šiemet, taip pat ir nuo sausio 1 papildomai indeksuosis. Tai stengiamės daryti, ką galim, kad pasirūpintumėm visais, ypatingai tais, kurie yra pažeidžiamiausi. Na, bet vėlgi, jeigu kalbėtume apie pažeidžiamiausius, sprendžiant iš jūsų pranešimo ministerijos, neįgaliesiams, na, tos mažiausios išmokos vos 11 eurų didėja nuo 173 iki 184 eurų. Ar tai padės? Žmonėms išgyventi. Mažiausia buvo 150 riba, tai jinai yra, na, tokia, kokia buvo, mes atsispirėme nuo labai mažų bazių. Tame yra problema. Ir kai mes turėjom didelį kainų kilimą ir atsispirėme nuo labai mažų bazių, net ir ženklus padidinimas įtaka jo grinai išmokai galbūt nėra tokia ženkli, kaip norėtųsi. Bet žiūrinti patį indeksacijos mechanizmą, kaip jisai veikia, kaip jisai vyksta, na, jisai yra pakankamai ženklus ir spartus, lyginant su tuo, kas būdavo praėjusiais laikotarpiais. Vienas iš jūsų darbų, numatytų ir programą, ir nuo šių metų pradžios jau jisai gyvendintas, tai vienišo asmens išmoka. Na, jinai lygi našlių pensijai, bet pagal jūsų planus, vyriausybės programą užsibrėžta, kad jinai sudarytų priemoką 11% vidutinės pensijos. Iki šiol jinai sudaro 6,5%, tai praktiškai per pusę mažiau, negu jūs planuojate. Kitais ir dar kitais metais didinsite labiau? Reikia pasakyti, kad labiau kyla ir pačios pensijos. Vidutinė pensija galbūt sparčiau indeksuojasi tiek individuali dalis, tiek bazinė dalis, negu buvo numatyta anksčiau. Mes dėjome tikrai daug pastangos, kad tos pensijos bendrosios auktų sparčiau. Tai galbūt ir tas atotrukis yra reikalingas šiek tiek mažesnis, negu buvo planuota anksčiau iki spartesnio pensijų indeksavimo. Kitas aspektas yra, kad vieniši pensijinio amžiaus žmonės, kurie patiria skurdo riziką, jie dažnai būdavo nesukaupę reikiamo stažo. Tai tą dalyką 22 metų jau pensijas gaunantieji buvo įsisprendę su vienodinus stažo reikalavimą nuo 15 iki 30 metų. Ir buvo priimtas sprendimas, kad vienišo asmens išmoka turėtų indeksuotis taip pat kaip našlių sodros pensijos dalis, tam, kad nebūtų išskirtinumo, nes abu visi asmenys yra vieniši ir ta išmoka tiesiog buvo nuspręsta, kad jinai indeksuosis tokiu pačiu pagreičiu. Nepaisant to, kad pensijos didinamos ir kitos pensijos išmokos didinamos, skurdo rizikos lygis Lietuvoje pagal jūsų planus turėtų sumažėti iki 17%, tačiau skaičiuojama, kad tebėra 20%, o kaimo vietovėse net 25%. Kaip pavyks šitą siekį pasiekti? Sieksim šito siekio, bet turim problemą su pačiais rodikliais ir su tų rodiklių atsiliekamumu, jeigu taip galima pasakyti. Todėl, kad 20% skurdo rodiklis, kurį jūs minite, atspindi 20 metų faktinės žmonių pajamas. Vadinasi, tą, ką mes šiandien traktuojame kaip šiandieninį mums žinomas skurdo rizikos lygį, jisai parodo, kokios pajamos mūsų buvo 20 metais. Kad matytumėm realybę, tarkim, kaip mums seksis 24 metais pasiekti tam tikrų rodiklių, mes galėsime įvertinti, matydami statistikos departamento jau faktinius duomenis 26 metais. Tai jūs norit pasakyti, kad šiemet žmonės mažiau skursta negu pernai skurdu? Aš manau, kad yra nelengvi metai, tikrai nelengvi metai, išskirtinai nelengvi ir ne tik tai Lietuvai. Bus sunku yra dabar pasakyti, kaip atrodys galutiniai skurdo rodikliai. Bet tam, kad mes matytumėm realią situaciją, darėme socialinės apsaugos ir darbo ministerijoje atskirą analizę skurdo rodiklių arba galimos mūsų priemonių įtakos, kaip atrodytų tam tikrų namų ūkių skurdo lygio mažinimui.
jeigu, tarkim, tų priemonių nebūtų. Tai paimant 23 metų planuotas pajamų didinimo mūsų priemonės, jeigu, tarkim, mes imtumėm šiemet galiojančius skaičius, tai nesant papildomų priemonių, skurdo rizika senatvės pensijų gavėjams būtų 8 beveik procentiniais punktais didesnė. Vadinasi, su savo priemonėm mes sumažinam beveik 8 procentiniais punktais skurdo rizika tiem žmonėm. Vienišiem tėvam, vienišiem pagyvenusiem asmenim apie 6 procentiniai punktai. Tai mes darom savo tokias kaip ir vertinimus, bandom įsiaiškinti ir išskaičiuoti situaciją čia ir dabar, kokia jinai yra. Bet patys statistikos departamento skurdo rodikliai jie tikrai yra vėluojantis, todėl labai sunku pasakyti, kokia situacija yra, tarkim, šiandien. Gerai, jeigu baigtume kalbą apie skurdžiausius žmonės, skurdžiausiai gyvenančius, yra dar ir tie, kurie gauna 2 ar daugiau pensijas, na, turiu galvoje valstybinės pensijas. Ir taip pat vienas iš jūsų darbų numatytų programą yra tos valstybinių pensijų sistemos sutvarkymas, peržiūrimas ir panašiai. Tačiau iki šiol panašu, jokių darbų šioje srityje nepadarėte ir be kita ko pasigirsta vis daugiau Seimo narių pasiūlymų naujas valstybinės pensijas teikti, pavyzdžiui, greitosios pagalbos darbuotojams. Ką šioje srityje numatote kitais metais? Darbas yra padarytas, galiu pasakyti taip. Ilgą laiką dirbome tiek su krašto apsaugos ministerija, tiek su vidaus reikalų ministerija, tam, kad labai šiai dienai jau tapusi tokia iškreipta sistema. Pradžia buvo labai graži intencija, kam yra reikalingos valstybinės pensijos, bet po to lipo įvairūs gavėjų papildomi ratai su skirtingais stažais, su skirtingais lūkesčiais ir skirtingomis profesijomis į tą bendrą valstybinių pensijų katilą, jeigu galima taip pasakyti. Ir sistema tapo labai tokia padrika, įvairi, nenuosekli. Ir mes ją visą peržiūrėjom. Yra pasiūlymas, kuris galėtų būti teikiamas, bet mes jį dar norime išdiskutuoti ir su profesinėmis sąjungomis. Tų sričių, kurias galėtų paliesti valstybinių pensijų reformą ir tada bandyti diskutuoti jau politinių lygmenių, nes kaip matot, tų intencijų dažniausiai būna tik tai dosninti ir dar labiau gausinti visas įmanomas pensijas, įskaitant valstybinės, bet kad įvesti šiek tiek ir teisingumo į jau egzistuojančią sistemą, tai tokių iniciatyvų mes turime labai mažai. O daryti mums reikėtų abu dalykus. Kalbant apie teisingumą, vėlgi reikia kažkur pinigų gauti toms pensijoms visoms, jų didinimui, indeksavimui, tačiau bent jau šiuo metu Lietuvos rodikliai šioje srityje nėra patys geriausi. Ta prasme, kad Lietuva surenka palyginti nedaug mokesčių ir kai yra mažos sumos mokesčių, tai ir išmokos nėra pačios didžiausios. Kaip sieksite padidinti pajamas, nežinau, sodros, bendras biudžeto pajamas, kad daugiau būtų pinigų toms išmokoms? Na, tai čia yra diskusija apie vadinamąją mokesčių reformą, apie kurią kalba ir finansų ministerija, ir mes esame teikę nemažai siūlymų ir dalyvavę diskusijose. Tos diskusijos vis dar tęsiasi. Mes iš savo pusės esame pateikę tam tikrą matymą dėl nedarbo socialinio draudimo papildomos plėtros tiem žmonėm, kurie dirba individualiai ir dabar neturi jokių socialinių garantijų, arba dėl tų pačių sodros lubų suvienodinimo dirbantiem individualiai ir dirbantiem pagal darbo sutartį, arba bazių suvienodinimui, nes jos irgi yra skirtingos priklausomai nuo to, kokią veiklos rūšimi žmogus užsiima. Tai yra klausimų nemažai, mūsų pasiūlymų taip pat yra, bet žinoma, galutinis sprendimas, kaip suprantate, dėl bet kokios mokesčių reformos priklauso Seimui. Nuo to, kaip Seimas būna pasiryžęs balsuoti už vieną ar kitą mokestinį pasiūlymą. Tai kokia bus politinė valia, turbūt matysime jau prasidėjus tai diskusijai Seime. Bet ar teisingai suprantu, socialinės apsaugos ir darbo ministerija turi pasiūlymų, kaip padidinti įmokas, pinigus, kurie būtų surenkami iš... Socialinės apsaugos ir darbo ministerija labiausiai turi pasiūlymų, kaip įvesti daugiau tam tikro teisingumo ir suteikti žmonėm daugiau socialinių garantijų. Tai tie patys individualiai dirbantis asmenys mes matėme per COVID-ą, kai neteko pajamų ir neturi jokio nedarbo socialinio draudimo, nes net menkiausios įmokos nemoka ir tada gauna nedidelę sąlyginai išmoką, nes dar ir deklaruoti mokesčiai būna pakankamai nedideli už ten metus. Ir tada tas žmogus lieka labai nesaugus. Tai mums reikia ne tik tai ieškoti, kaip padidinti pajamas,
bet ir kaip suteikti žmonėms daugiau socialinio saugumo. Tai vienas iš tų būdų jūsų siūlyti, galbūt bus siūlomas savarankiškai dirbantiems asmenims įvesti nedarbo draudimo. Nedarbo draudimo kažkokia tai įmoka buvo vienas iš tokių siūlymų diskutuotų. Taip. O kaip dėl įvairiausių mokestinių ir socialinio draudimo lengvatų tiems patiems ūkininkams, savarankiškai dirbantiems asmenims? Tai kaip ir minėjau, turbūt čia bazių klausimas turbūt galėtų būti pagrindinis ir kitų tų lengvatų peržiūra, kurią jau reikėtų žiūrėti labai atidžiai kontekste visų kitų mokestinių siūlymų. Jūs vis tiek dalyvaujat vyriausybės darbe, jame dirba ir koalicijos partnerių ministrai. Kaip manot, pavyks kitais metais kažką išspręsti šioje srityje, ar vis dėlto vieni rinkimai, po to ant nosies kiti rinkimai ir tai bus nukelta, kaip tarkim abejoja prezidentas? Aš esu tas žmogus, kuris patiki, kad nepavyks tada, kai jau tikrai nepavyksta. Tai aš turiu vilties, kad gali pavykti, bet susitarti koalicijoje kažkokiu tai būdu, tai nėra vienintelis žingsnis, todėl kad, na, Seime būna diskusijos ir ten reikia turėti daugumą, kuri balsuotų už tai. Tai, man atrodo, tos diskusijos dėl mokesčių visada yra sudėtingos ir aš neturiu iliuzijos, kad tai bus lengvas kelias. Nemanau, kad tai bus lengvas kelias, tiesiog manau, kad jis yra reikalingas. Dar kartais pasigirsta siūlymų, kad labiau didinti išmokas galima iš sodros rezervo, kur dabar yra 1,6 milijardo eurų. Ką jūs manote apie sodros rezervą, kiek jisai turi būti didinamas, ar koks jisai apskritai turėtų būti ir kam naudojamas? Na, nereikia labai žiūrėti toliai praeitį. Ir pamatytumėm tokių veiksmų ir tokių vyriausybių, kurios ėmėsi rezervo sąskaitą didinti pensijas, tada, kada valstybės ekonomika nebuvo pasiruošusi to pakelti. Tai man atrodo, kad Lietuvos gyventojai nusipelnė tokios socialinės politikos, kuri keltų jų pajamas nuosekliai, ne į skolą, bet iš uždirbtų ir sumokėtų pajamų. Ir sodros rezervas mums yra būtinas. Klausimas yra, koks turi būti tos sodros rezervo dydis. Kiek jo reikia valstybei sukaupti, kad mes jaustumėme saugiai atėjus dienai X, kad štai neturime pajamų, bet reikėtų užsidengti tą laikotarpį, kol atsistato ekonomika. Tai apie dydį paties rezervo mes, manau, kad diskutuosime 23 metais, koks jis turėtų būti, nes jisai dabar turėtų pasiekti gana aukštus skaičius, klausimas, ar tiek reikia, bet kad sodros rezervas turi būti kaupiamas, tai faktas, dabar kokį mes padarėme sprendimą dėl individualiosios pensijos dalies indeksavimo, tai kad perviršis būtent, kuris galėtų būti papildomai vedamas į rezervą, būtų visgi nukreiptas į pensijų didinimą, o 25%, bet kuriuo atveju net perviršio, yra vedama į rezervą. Ir man atrodo, kad tokia politika kol kas yra teisinga, nes rezervą kaupti mes turime, tiesiog turim susitarti dėl to, koks dydis jo turėtų būti. Jūs užsiminėt apie sistemos tvarumą, kaip tik neseniai kalbinau sodros direktorę. Na, aiškiai sako, kad po 26 metų, kai nustos aukti pensinis amžius ir būtinasis stažas, susidursim su tokia situacija, kai darbuotojų, jų įmokų suma mažės, o pensininkų skaičius didės. Ir tada natūraliai kils klausimas, iš kur gausim daugiau pinigų išlaikyti to pensijų lygį. Tai turime daryti viską, kad užsitikrintumėm. Ta prasme, čia yra ir darbo jėgos klausimas, ir darbo vietų kokybės klausimas, aukštos pridėtinės vertės darbo vietų kūrimas, didesni atlyginimai, didesni mokesčiai. Ir kas yra labai svarbu, kad sodros projekcijas mes dabar darom ne metam. Darom 3 metam į priekį tam, kad galėtume matyti, kaip mes gyvensim ateityje, ne tik tai šiemet. Ir tą mes dabar ir darome, kad projektuojame viską 3 metam. Matysime, kokia situacija 26 metais bus, ar ne, tiek darbo rinkoje, tiek su darbo jėga, tiek su darbo vietomis, kaip auga mūsų ekonomika. Ir reikės galbūt priminėti kažkokius sprendimus, tačiau šiai dienai yra svarbu pasakyti, kad pagrindinis mūsų tikslas yra pajamų užsitikrinimas tam, kad mes galėtumėm gauti tiek įmokų, kad pavyktų išlaikyti savo pensijas gaunančius asmenis. Tai nereikės ilginti pensinio amžiaus. Matysime, kai ateis turbūt laikas, nes dabar jis yra ilginamas. Iki 26 metų jis tik tai bus pasieks tą ilginimą, dėl kurio mes jau esam susitarę. Tai dabar turbūt reikėtų didžiausią savo energiją nukreipti į tai, kad mes turėtumėm kuo daugiau gerai apmokamų darbo vietų. Ir kaip padaryti, kad Lietuvoje būtų daugiau gerai apmokamų darbo vietų? Investuoti į tai, tiek į darbuotojų kompetencijas, tiek į kapitalo pritraukimą tam tikrą
perorientuoti tą pačią užimtumo tarnybą, ką jau dabar darome, kad būtų galima kompetenciją savo kelti bet kuriuo karjeros periodu ir būtent kelti į tas profesijas, kurios galėtų generuoti aukštesnę pridėtinę vertę, tai visi tie dalykai turi būti daromi ir jie yra daromi šiai dienai. Be abejo, visada bus darbų, kur reikės, na, paprastų darbo vietų, kurias reikės užpildyti, tai taip pat reikės dirbančių žmonių ir darbus, kurie yra visiškai paprasti. Tai čia nesakau, kad vien tik tai aukštos pridėtinės vertės darbo vietos įmanomos turėti šitoje valstybėje, bet turime į tai orientuoti. Kai kurie investuotojai ir verslininkai pabrėžia ir tarptautiniai ekspertai pastebi, kad darbo jėgos, darbo užmokesčio apmokestinimas Lietuvoje yra vienas iš didžiausių palyginti su kitomis šalimis. Na, ir galbūt tai yra viena iš priežasčių, kodėl didesnių tų atlyginimų, galbūt dar didesnių nėra. Ką Jūs galvojat, tinkamas darbo jėgos apmokestinimas šiuo metu? Aš manau, kad lyginti su kitomis valstybėmis yra gana sudėtinga dabar, todėl kad skirtingi labai apmokestinimo būdai yra ir skirtinga pateikimo forma, kaip tie atlyginimai yra apmokestinami. Man atrodo, reikia žiūrėti į tai, koks yra mokesčių sistemos tvarumas apskritai, kiek mes galime darbo jėgą Lietuvoje apmokestinti ir kur nueina tie mokesčiai. Ir kam jie nueina? Patys minėjote, kad sodros surenkamumas mokesčių, žinant tai, kad mes turime nemažai pensijų gavėjų, na, taip pat yra mums svarbi užduotis, kad būtų saugus gyventojai tada, kada jais reikia pasirūpinti. Tai čia turbūt tarp aktyvumo ir pasirūpinimo ir ieškomas tas geriausias balansas. Kokį svarbiausią darbą kitais metais savo užsibrėžėt? Turbūt negalios nustatymo reformos įgyvendinimas, kadangi tikrai buvo daug investuota laiko ir diskusijų į pačią reformą, kaip turėtų keistis negalios nustatymas, kaip turėtumėm suteikti daugiau paslaugų, suteikti didesnį dalyvumo lygį. Ir, na, laukia didelis darbas rengiant po įstatyminius teisės aktus, tam, kad tikrai žmonės galėtų paslaugas gauti vieno langelio principų, daugiau prieinamos suprantamos kalbos, daugiau galimybių žmonėms, na, būti savarankiškais mūsų visuomenėje. Tai čia turbūt būtų vienas iš svarbiausių darbų, bet jų tikrai bus ir daugiau. Mes turime rūpintis ir socialinių paslaugų, tolimesnė plėtra ir įvairiais kitais dalykais, kurie padėtų mūsų visuomenėms, pasirūpinant tais visuomenės nariais, kuriais tikrai reikia pasirūpinti, bet sėkiu aktyvinant tuos, kurie gali dirbti, mokytis ir pasirūpinti. Ar tai reiškia, kad netekto darbingumo, neįgalumo išmokos irgi bus keičiamos kartu? Netekto darbingumo, neįgalumo išmokos, jos priklauso nuo bazinių socialinių dydžių. Tai indeksavimas jisai yra, priklausys nuo to, kokie bus baziniai socialiniai dydžiai. Tai tas indeksavimo mechanizmas, man atrodo, yra teisingas dalykas, nuo kurio priklauso visos kitos išmokos. Su negalios reforma, jeigu kalbant apie tai, tai tam tikros išmokos, tarkim, transporto priemonėm ir panašiai, jos keisis. Taip. Kągi, ačiū Jums, kad atvykot pas mus. Aš dėkoju klausytojams ir žiūrovams. Atsisveikinu iki kito karto. Iki.